Nu visur, va čia mes apie vienu va užmušiu ant kiemą, jos čia pačios. Nu vienu žodžiu visur laksta. Visur. Ir per kelių įrėjo. Socialinėme daugiabutyje gyvenanti Vida sako, kad medinis namas Biržų centre baigia apeiti žiūrkėmis. Ainiai tolėtų ir laki per kaujas. O dabar viena va, jau da buvo čėla, dabar žiūri, jau kirmelių sugriaužta gulė prie durų. Nu apačioj ten amžina landinė, ten jau gal trys žmonės buvo nuknec kitus. Taip, vienas lavonas, kitas, trečiam galva pragriaužta buvo. Gyventojai sako, kad žiūrkinų tapo šis savivaldybei priklausantis socialinis būstas. Jis jau kone dvejus metus stovi užrakintas. Štai, net per langus matyti, kad būstas pilnas prigrūsta šlamšto ir senų maisto produktų. Žmonės sako ir patys bando kovoti su žiūrkėmis, perka nuodų, tačiau šie menkai gelbsti. Gyventojų teigimu žiūrkės pro menkiausias landas veržiasi į vidų. Obalį negali palikti ant stalo. Ir net kol esi namuose nieko, žinai. Bet tik išeik. Pareini nebėra obalio. Pasidalyjat su žiūrkėm. Draugiškai reikia gyventi, o kaip kitaip apgrauž. Menkas juokas vaikus auginančioms šeimoms. Moteris bijo ne tik graužikų, bet ir jų platinamų ligų. To žiūrkės tokios kaip nu, vaistų prisirėjusios jos tenajas ir vaikštot kas apsvaigi. Nu baisu, kad nepajamtų jinai kaip kačiuką. Nes mes kačiuką turim, tai jinai jamą pastovė. Nu vaida į kas ar kuo lygą da kokią užneš. Kartus daug būn išlen. Baisu? Kaip nebus baisu, da naujagimi kaip tari. Ir baisu. Dėl žiūrkių kaiminystės jau neramu ne tik socialinio daugiabučio gyventojams, bet ir netoliese gyvenantiems biržiečiams. Nuostabiai gražu, jeigu valdžia nesirūpina. Nu taigi čia seniai reikia išvalyti, viską sutvarkyti, kad nieks nieko nedaro. Nu iš vis niekam nerūpi. Pons Valkiuns va pasižiūrėjo, pastovėsomis pakalbėjo ir nuėjo. O kas ką daro? Gi nieko. Žiūrkės tai nežiūri, neklausia nei pavardžių, nei numerių būstų. Jos, kaip sakant, eina, kur joms nori eiti. Salyje davė būstą, aišku, atsakinga už tą būstą, bet ir žmogus atsakingas už tą gautą būstą, kaip jam reikia elgtis tame būste. Ar jis atitinkamai elgesi? Buvę apleisto būsto gyventojai jau seniai valdiškose namuose, vienas kalėjime, kitas globos įstaigoje. Liko dar tų gyventojų, kaip sakant, ir rūbai buvo, ir dar ir baldų dalis yra lykė, todėl mes jų ir nelietėm. Gal, sakom, žmonės įsiveš visą kitą, bet pasirodo, kad niekam nereikia, tai teks mums, kaip sakant, utilizuoti, išvežti. Seniūna žada, kad rytoj pat atsiūs darbininkus iškuopti žiūrkyno. Reporterė Kristina Ragauskienė, Biržai.